Sveiki, laba diena, labas vakaras. Lietuvių literatūros tautosakos institutas per metus išleidžiantis apie 20-30 knygų. Nori pasiūlyti tiesiog 23 metų antro pusmečio įdomesnių knygų rinkinuką. Nes kažkaip kartais būna tokių ramesnių metų, o kartais būna tokie stilingi, sakyčiau, metai, knygos įvairios ir svarbios. Ir vis tik tai, man atrodo, turi savo tokį, kiekviena knyga yra su savo geru tokiu įkrovimu. Gal pradėčiau nuo Jano Kochanovskio Fraškių. Fraškės niekai. Tai yra 320 epigramų knyga. Tekstai yra ir originale kalba lenkiškai ir išversti Reginos Koženiauskinės į lietuvių kalbą. Šiaip labai įdomus leidinys, ta prasme, kad tai yra Šekspyro amžininko renesanso lenkų literatūros pradininko Jano Kochanovskio. Nemaža palikimo dalis, jis yra daug įvairių žanrų knygų parašęs, bet šiuo atveju surinkta į vieną knygą visos jo epigramos, taip vadinami niekai. Iš tikrųjų tai yra toks lietuviškai lenkiškas, kadangi mes buvom vienoje valstybėje, tai galim sakyti, kad tai buvo kartu ir lietuvių rašytojas. Toks dekameronas, kur surenkami tokie įdomus tekstai su įvairiom potekstėm, o Kochanovskis turėjo tokią gerą jumoro jausmą. Jis buvo šiaip ir atvažiuodavo į Vilnių, į dabartinius valdovų rūmus ir lydėdamas karalių ir kurdavo tuos truputį apsimesdamas juokdariu įvairias epigramas, ir jos yra visokių ir politinio, ir erotinio pobūdžio. Ir man atrodo, dabar yra geras laikas su jom susipažinti, jo lab, kad vertėja labai žiūrėjo tą jau ir kultūrinį, ir politinį kontekstą, komentarus, kurie yra parašyti per daug metų apie Janą Kochanovskį ir jo poeziją. Naudojosi netgi specialiu Kochanovskio žodynu. Ir per pandemiją, kai visi mes labai sirgom ir turėjom visokių rūpesčių, tiesiog išvertė, tikrai atliko milžinišką darbą. Ir turim didelę gražią knygą. Kadangi 23 metais buvo atvežti gobelenai į Vilnių iš Vavelio, tai kartu Lenkijos Adomo Mickevičiaus institutas pafinansavo ir gražesnę knygos spaudą ir iliustracijas. Tai knyga yra su Mariaus Jonučio 20 iliustracijų. Kita įdomi, irgi daug metų daryta knyga yra Liudviko Rėzos Prūtena. Liucijos Citavičiūtės sudaryta, Antano Jonyno išversta į lietuvių kalbą iš vokiečių kalbos. Irgi didelė knyga su originaliais vokiškais eilėrašiais ir jų vertimais. Ir jau per 200 metų yra Liudviko Rėzos knygai, tik tai iki šiol eilėrašiai nebuvo išversti lietuvių kalbą, nors jie yra ir lietuviška tematika, ir prūsiška, ir iš vis Rėza buvo ne Lietuvos pilietis, jis buvo Prūsijos pilietis, bet jam rūpėjo užfiksuoti tą mirštančią kultūrą įvairių tautų. Ir tie eilėraščiai yra labai įvairios tematikos, nuo eilėraščių artimų liaudies dainom iki tokio karo eilėraščių, nes Rėza buvo ir Napoleono karų liudininkas ir yra tokių eilėraščių, kur iš tikrųjų yra daug žiaurių istorinių realijų, bet yra ir tokių, sakyčiau, šiandien jau sunkiai berandamų prūsų ir lietuvių tautų gyvenimo pėdsakų užfiksuotų būtent Pamary, Neringoje ir toliau link Karaliaučiaus pajūry. Žodžiu, daug labai istorinių realijų. Šita knyga įdomi turėtų būti ne tik literatūros tyrinėtojam, bet ir istorik. Tuo labiau, kad yra ir komentarų nemažai, tai žodžiu, ir žmogus pasiėmęs tą knygą puikiausiai pasiskaitys ir Liucijos Citavičiūtės straipsnį, ir kas yra Prūtena, ir apie patį Rėzą. Ir paskui galės susipažinti su eilėraščiais, kurie irgi yra iliustruoti jau kitos dailininkės, Eglės Gelažiūtės Petrauskienės iliustracijomis, akvarelėmis. Žodžiu, knyga, kuri verta irgi atskiro pasisėdėjimo. Vakare ar šaltą žiemos vakarą šlapę
rudens ar šiaip kada. Žodžiu, tikrai verta knyga dėmesio. Dar iš poezijos turime Leonardo Gutausko paskutinių eilėraščių, kurie nebuvo dar spausdinti, palikę nespausdinti rinktinę. Ją sudarė Gintarė Bernotienė. Tai irgi žmogus, kuris, na, gyvendamas sovietinėje Lietuvoje, gyveno savo paralelinį gyvenimą, piešė paveikslus, rašė ir prozą, ir poeziją. Žodžiu, jau ta vėlyvoji lyrika yra, aišku, turi savo kitokį atspalvį negu ten jau, sakykime, jaunatviniai eilėraščiai, bet knyga irgi iliustruota jo žmonos karpinių iliustracijomis. Čia tokios buvo, kaip sakyti, gal labiau sunkiasvorės knygos, o normaliam žmogui visiškai paskaitomos va, dvi kritikos knygos yra rinktinės. Tai Marijaus Šidlausko Kairiarankio kentauro pėdomis, jo 20 metų straipsnių rinkinys ir Marcelijaus Martinaičio poezijos pinklės, kur iš periodikos yra surinkti visi jo kritikos straipsniai ir straipsneliai. Tai yra tokia gyva knyga, kur iš tikrųjų labai daug nefiltravo sudarytojas Antanas Ribelis, bet tiesiog norėjosi, kad pasimatytų visas vaizdas tos gyvos kritikos, kai matai, kaip kritikas ir pataiko, dažniausiai pataiko, kartais nelabai pataiko, gyvenimas kitaip pasisuka. Žodžiu, šiaip poezijos gyvybingumui labai įdomi knyga, na ir pabaigoje ten dar skaitytoje yra surpriza, kurį mes kaip leidėjai iš archyvo įdėjome. Ten tokia savotiška literatūros istorija, kurią Martinaitis yra paskyręs Vytautui Kubiliui kažkada. Du egzempliorius buvo išleidęs, uždėjęs medinius viršelius. Žodžiu, medinių viršelių nėra, bet yra puikus tos istorijos turinys eiliuotas. Dar mes leidžiam tokią tautosakos knygų seriją, kurią iliustruoja Marius Jonutis. Ir dvi paskutinės iš tos knygų grupės kaip tik pasirodė rudenį dvi knygos. Tai Vilniaus legendos ir Adomas pasilgo Ievos. Antroji knyga turi netgi spalvinimo knygelę nusiraminimui. Vilniaus legendos, aišku, kad yra legendos apie Vilnių, skirta Vilniaus gimtadieniui, pilnai iliustruota Marijaus Jonučio, ten 40 berods tų legendų įvairiausių. Na, svarbiausia yra pirmoji, tai yra Strykovskio pasakojimas apie Vilnių, kuris prasideda nuo Palemono, per senuosius Trakus, Kernavę, kaip ateina Romos palikuonis į Vilnių ir įkuria, ta prasme, į tą vietovę ir įkuria mūsų dabartinę sostinę. Ir dar viena knyga, kuri mums patiems gal truputį yra netikėta, bet, kaip sakau, kiekvienos tautos gyvenime ateina laikas tokiom knygom atsirasti. Pasaulyje yra jos išleistos. Tautosaka turi sluoksnį užrašytų įvairių pasakojimų ir dainų ir patarlių ir myslių, kurie šiaip kasdien gali atrodyti per aštrus, na, bet jie būna skirti įvairiem dalykam, kurie aptariami smulkesnėse grupelėse. Dažnai atskirai merginų, atskirai vyrukų. Arba bendrai maudantis pirtyje kaime, pavyzdžiui. Tai čia yra tautosakos sakmės, neilgos, jos paprastai remiasi šventu raštu, kur, kai Dievas sukuria žmonės. Ir, na, iškyla lytiškumo klausimas ir klausimas, kuogi skiriasi Adomas nuo Ievos. Jiem patiems tas klausimas iškyla. Ir, na, ir jų kūrėjui taip pat tas klausimas iškyla. Ir klausimai atsiranda, kodėl vienas vienoks, kitas kitoks, kaip tai yra atsitikę. Na, ir prasideda įvairios interpretacijos, jos apauga dar visokiais pasakojimais. O kadangi tautosaka mes užrašinėjom, mūsų tautosaka yra užrašyta, na, tarkim, prieš 150 metų, tai mes jau turim tas tokias galutines versijas. Patys pasakotojai šitų istorijų yra irgi patys įvairiausi, ir vyrai, ir moteris, iš įvairiausių Lietuvos regionų. Vienos sakmės yra užrašytos lietuviškai, kitos yra tarmiškai, ta prasme, bendrinė kalba ir tarminės. Palikom visas, čia tokios trys pagrindinės bus temos, bet mums svarbiausia yra šiuo atveju parodyti bendrą knygos vaizdą, kur Marijaus Jonučio iliustracijos, subtilios iliustracijos ir tie tekstai gražiai dera.
Iš pradžių galvojom, kad net reiktų gal uždėti kokį ribojimo ženklą. Ant 14, 12, 16, 18, bet paskui, kai susidėjo, viskas pasižiūrėjom. Kad viskas taip gražu ir viskas taip aplinkui yra visų matyta, kad tikrai net ir su vaikais šeima gali tokias knygas skaityti. Na, o kiek žinau, dabar labai jaunos poros šitos knygos ieško ir viens kitam nerodo iki Valentino dieno, Švento Valentino dienos vasario 14. Šiaip knyga, kuri verta tokio atskiro susipažinimo, nes manau, kiekvienoj kultūroje tiesiog ateina laikas tokiom knygom, kurios šiaip neatsiranda kasdien. Instituto knygas galima paprasčiausiai ir pigiausiai įsigyti institute, bibliotekoje, darbo dienomis, darbo valandomis, standartinėmis. Internetiniai knyginai turi šitas knygas. Na ir aišku, kviečiam į Vilniaus knygų mugę, kur turėsim standą trečioje salėje, kaip visada. Ir daug renginių, tai kviečiam ir prie stendo, ir į renginius, nes gera proga. Suvažiuoja ir autoriai, kurie gyvena ir užsienį, ir Lietuvoj toliau nuo Vilniaus, tai žodžiu, gera proga bus ne tik tai susipažinti su knygom, bet ir gauti autografą.